dviejų mėnesių pertraukos vėl susirinkusios Lietuvos futbolo rinktinės laukia dar vienas rimtas išbandymas. Birželio 14 dieną Igorio Pankratjevo auklėtiniai sostinėje žais Europos čempionato atrankos rungtynės prieš Šveicariją. Tačiau prieš šią dvikovą komandos laukia du draugiški mačai per 4 dienas. Jos varžovėmis bus Vengrijos ir Maltos rinktinės. Pirmoji FIFA reitinge užima 43, o antroji 149 vietą. Tuo metu lietuviai rikiuojasi 100 pozicijoje. Bet tikrai mes nesiruošėm šio turo metu, kaip sakyti, išvarginti žaidėjų. Bus rotuojama sudėtis ir vienose ir kitose rungtynėse. Tuo labiau, kad draugiškose rungtynėse mes galim daryti 6 keitimus. O eksperimentuoti rinktinės treneris bus priverstas. 3 futbolininkus kamuoja traumos, o didžiausia netektis Arvydas Novikovas, kuris dar bent mėnesį turės praleisti be futbolo. Todėl ekipos sudėtyje net 4 naujokai. Pagrindinė tokia užduotis – suderinti žaidimą, komandinį žaidimą gynantis. Nes ką parodė paskutinės 3 rungtynės, kad labai daug prasileidžia įvarčių. Tai va šita tokia, manyčiau, kad viena iš opiausių problemų. Dar 6 futbolininkai yra išplėstiniame kandidatų sąraše, bet į Vengriją su komanda jie neišvyko. Tikimasi, kad žaidėjai spės susitvarkyti visas problemas ir galės išbėgti ant dviejos mačias su šveicarais. Po ilgų pertraukų rinktinės marškinėlius apsivilks ir vartininkas Saulius Klevinskas, bei gynėjas Deividas Česnauskis. Į komandą vėl sugrįžo po kryžminių kelio raiščių operacijos atsigavęs Lukas Spalvis. Jau keletas mėnesių treniruojuosi 100%, bet dar nesu viršūnės pasiekęs tikrai. Bet čia jokio skausmo nejaučiu, pilnai treniruojuosi, viskas gerai. Tikrai nesitikėjau, bet yra smagu, kad vertinu, kad pakvietė ir tikrai yra smagu atvažiuoti atsilauti Lietuvos rinktinėje. Per 5 Europos čempionato atrankos E grupės rungtynes lietuviai iškovojo 2 pergalės ir 3 sykius su klubo. Dabar jie žengia 4 pozicijoje. Pirma, antra vietas už žiemosius rinktynės gaus tiesioginį kelialapį į finalinį turnyrą, o 3 ekipa dėl bilieto grumsis papildomose rungtynėse. Jaunius Arapas, Sport 1 žinios.